Did you see more? I don't know. You start. Sveiki. Okay. Mano vardas Yasuyuki Shimizu. Man malnu būti čia. Before I give my presentation, I'd like to thank all of you having me here and giving me a chance to introduce suicide countermeasures in Japan. Taigi prieš pradedant savo pristatymą labai noriu visiems padėkoti už tai, kad aš iš tikrųjų esu čia ir kad turiu šią progą kalbėti apie savižudybių kovos priemones. It's the very first time for me to be in Lithuania. Tai yra mano pirmas kartas Lietuvoje. And I'm so glad that I can share what we have done in Japan. Ir aš džiaugiuosi, kad galiu pasidalinti su jumis tuo, ką mes atlikome Japonijoje. As you know, Japan is an island country. Kaip jūs žinote, Japonija tai yra sala. And Lithuania is, of course, here, and Japan is here. So these two countries are both edges of Eurasian continent. Lietuva yra čia, Japonija čia, abi šalis yra Eurazijos žemyno kraštuose. And although the physical distance between Lithuania and Japan is very far, Nors fizinis atstumas tarp Lietuvos ir Japonijos yra labai didelis, I feel the emotional distance is much closer. aš jaučiu, kad emocinis atstumas yra daug artimesnis. It's because we have a history to help each other when either of us is facing difficulties. Todėl, kad mes dalinamės bendrą istoriją, kai padedame vieni kitiems, kai mus užklumpa nelaimės. Ambassador Chiune Sugihara is very well-known figure in Lithuania. Ambasadorius Chiune Sugihara yra labai gerai žinoma asmenybė Lietuvoje. I visited his memorial before I came here. Aš aplankiau jo memorialą prieš atvykdamas čia. And I felt a very strong bond between him and the people in Lithuania. Ir tikrai pajaučiau tą labai stiprų ryšį tarp Lietuvos žmonių ir jo. Also, when we had a huge earthquake in Japan in 2011, Kai mus ištiko 2011 metais didžiulis žemės drebėjimas Japonijoje, more than 15,000 people died because of tsunami disaster. daugiau nei 15 000 žmonių žuvo dėl tsunamio. And a lot more people lost their houses, jobs, family members, Dar daugiau žmonių prarado savo namus, darbus, šeimos narius and had to live in the shelters for a very long time. ir turėjo gyventi laikinosiuose prieglaudose labai ilgą laiką. But then people in Lithuania, or you guys, have sent us lots of warm blankets and mattresses and sleeping bags. Bet tuomet žmonės iš Lietuvos, tai jūs atsiuntėte mums labai daug šiltų antklodžių, čiužinių, miegmaišių. I have to thank you that those blankets or sleeping bags warmed Japanese people not only physically but also emotionally. Aš turiu tikrai jums labai padėkoti, nes tai sušildė mūsų Japonijos žmonės ne tik fiziškai, bet ir emociškai. And today I'm going to talk about suicide countermeasures because Lithuania and Japan, we both have a very serious problems on suicide. O šiandien aš norėčiau pakalbėti apie savižudybių kovos priemonės, nes tiek Japonija, tiek Lietuva susiduria su šia problema. But as we have been helping each other when we face difficulties, I am hoping that we can help each other in solving this very difficult problem too. Kadangi mes padedame vieni kitiems, aš tikiuosi, kad ir šioje srityje mes galėsime pagelbėti. When we face some difficulties, I take it as a chance to get cooperate. Kai susiduriam su sunkumais, aš matau tai kaip galimybę bendradarbiauti. So I hope my presentation will be some help to enhance the suicide countermeasures in Lithuania and to save Lithuanian people's lives. Taigi aš tikrai tikiuosi, kad mano pristatymas šiandien padės sukurti tinkamas savižudybės kovos priemonės ir išgelbės Lietuvos žmonių gyvybes. And due to the time limits, my presentation will be focused on three things. Ir dėl laiko apribojimo mano pristatymas bus suskirstytas į 3 dalis. The first thing is the current situation of suicide in Japan.
Pirmiausia, pakalbėsiu apie dabartinę situaciją Japonijoje, kas liečia savižudybės. And the second thing is the framework and the contents of Japanese suicide countermeasures that brought rapid decrease of suicide in Japan. Antras dalykas, apie kurį pakalbėsiu, tai yra pagrindas ir turinys Japonijos savižudybių kovos priemonių, kurios įtakoja tokį greitą savižudybių mažėjimą Japonijoje. And the last thing is about myself. Ir paskutinė vietoj pakalbėsiu apie save. If I have some time left for my presentation, I'd like to talk about how I get involved into the promotion of suicide countermeasures in Japan. Jeigu liks laiko, aš norėčiau pakalbėti, kaip aš įsitraukiau į kovos priemonių kūrimo veiklą Japonijoje. Okay, so here is the current situation of suicide in Japan. Taigi tokia yra dabartinė situacija savižudybių srityje Japonijoje. The Japanese suicide rate is 24.0, but this is about 10 years ago. And you can see that suicide rate of Japan is higher, the highest among the G7 countries. Ir jūs matote savižudybių rodiklį 24 ir iš G7 šalių Japonijos rodiklis yra didžiausias. It used to be 2.2 times higher than the average suicide rate of other 6 countries. Buvo 2,2 karto didesnis nei kitų 6 šalių vidurkis. But it's changing now. Bet situacija keičiasi dabar. Japanese suicide rate fell down rapidly in these 10 years Per 10 metų savižudybių rodiklis nukrito by 31.3%. 31,3%. And now the suicide rate of Japan is higher than the average of other 1.5 times higher than the average of other 6 countries. Ir dabar Japonijos savižudybių rodiklis yra 1,5 karto didesnis nei kitų 6 šalių savižudybių vidurkis. The Japanese suicide rate is still high, but we have very significant decrease. Japonijos savižudybių rodiklis vis dar yra labai aukštas, tačiau yra ir labai žymus sumažėjimas. And the gap between the suicide rate of Japan and other 6 countries is getting smaller. Ir atotrūkis tarp Japonijos ir kitų 6 šalių vis mažėja. And this is the actual number of suicide in Japan. Ir tai yra tikslus skaičius savižudybių Japonijoje. There was a big economic crisis in 1987. 1997 metais mus ištiko didelė ekonominė krizė. And the number of suicides jumped up in the following year. Todėl ateinančiais metais padidėjo savižudybių skaičius. I have to apologize for one thing. I changed order of the slides, so you kind of have to flip the documents back and forth. I'm sorry about it. Atsiprašau, pamiršau paminėti, kad aš pakeičiau seką skaidrių, todėl jūs turite vartyti, kad surastumėte tinkamą skaidrę. Anyway, it jumped up in 1998, and the number of suicide stayed more than 30,000 per year for 14 years. Taigi 1998 metais po krizės tas skaičius labai padidėjo, 30 000 atvejų per metus ir tai truko visus 14 metų iš eilės. But it's decreasing now for 9 consecutive years, and I think the number of this year will be less than 20,000. Bet tas skaičius dabar mažėja 9 metus iš eilės ir aš tikiuosi, kad šiemet tas skaičius bus mažiau nei 20 000. The suicide rate is also declining, Ir taip pat savižudybių rodiklis krenta. and recorded the lowest last year in these 40 years. Pernai buvo užfiksuotas žemiausias rodiklis per 40 metų. 2003 was the most serious year in terms of suicides. 2003 buvo patys rimčiausi metai, kalbant apie savižudybę. But we have about 40% decrease in these 15 years. Bet nuo to laiko per 15 metų mes sugebėjome pasiekti 40% sumažėjimą. And some of you might know that WHO published its first special report on suicide in 2014.
Ir kai kurie iš jūsų galbūt esate susipažinę su Pasaulio sveikatos organizacijos publikuota specialia ataskaita, 2014 metų ataskaita. And in this report, they're featuring the Japanese suicide countermeasures. Ir šioje ataskaitoje aprašomos Japonų savižudybių prevencijos priemonės. And they introduce about my organization, LifeLink, as a driving force of Japanese suicide countermeasures. Ir taip pat ten pristato mano organizaciją LifeLink kaip varomąją jėgą Japonų savižudybių kovos priemonių kūrime. And you can see it on the web, so if you're interested in, please have a look later. Jei jums įdomu, internete jūs galite rasti šią ataskaitą ir paskaityti vėliau. And when we talk about suicide or suicide prevention, suicide countermeasures, we have to look very carefully. We have to look at data very carefully. Bet kai mes kalbam apie savižudybės prevenciją ir kovos priemonės, mes turime labai išsamei išanalizuoti duomenis. This is a suicide rate of prefectures. We have 47 prefectures in Japan. Japonijoje iš viso yra 47 prefektūros ir čia yra duomenys iš prefektūrų. And the prefectures colored in red have high suicide rate, and white, the middle, and the blue ones have low suicide rate. Prefektūros, kurios yra nuspalvintos raudoną spalvą, turi labai aukštą savižudybių rodiklį. Balta vidutinė, mėlyna žema. You can see the northern part of Japan is higher than the rest. Jūs matot, kad šiaurinė Japonijos dalis turi aukštesnį rodiklį nei likusi Japonija. And if you look into more details of the prefectures, you can see the suicide rate of each municipality differs a lot. Ir jeigu dar įdėmiau pažvelgsite, suskirstysite į savivaldybės, pamatysite, kad ten tie rodikliai taip pat labai skiriasi. We have 1,741 municipalities in Japan. Iš viso yra 1741 savivaldybė Japonijoje. And this is an example of the Akita prefecture, which is known for a very high suicide rate in Japan. Ir tai yra Akitos prefektūra, kuri yra žinoma už labai aukštą savižudybių rodiklio Japonijoje. And within Akita prefecture, there are red municipalities, but there are some blue and white municipalities too. Akitos prefektūroje taip pat matome tiek baltos, tiek mėlynos spalvos. And if you look at the distribution of age groups, Jeigu pasižiūrėsite į amžiaus grupių pasiskirstimą, you can see the big difference. pamatysite didžiulį skirtumą. 40% of suicide in Akita city is under 40s. 40% savižudybių Akitos mieste yra amžiaus grupėje iki 40 metų. But it's only 20% in Yurihonjo city. Bet tik 20% tokių atvejų Jurihondžo mieste. On the other hand, 40% of Yurihonjo is over 70s. Iš kitos pusės, daugiau nei 40% Jurihondžo yra virš 70 metų grupėje. And less than 20% in Akita city. O Akitos mieste mažiau nei 20% šioje grupėje. And this slide is about Tokyo prefecture. O ši skaidrė yra apie Tokijo prefektūrą. There are also red municipalities and white and blue ones too. Taip pat yra raudonų, mėlynų bei baltų spalvų. And here also the distribution of age group differs a lot. Ir taip pat labai skiriasi pasiskirstimas pagal amžiaus grupės. More than 60% of suicide in Shinjuku ward are under 40s. Daugiau nei 60% savižudybių Šindžiukų apygardoje yra amžiaus grupėje iki 40. You saw the distribution of age group in Yurihonjo, it's only 20%, but Shinjuku ward, it's 60%. It's very big difference. Taigi toks didelis skirtumas, nes Jurihondžo mieste tik tai 20% buvo iki 40 amžiaus grupėje. And Adachi ward here, O Adachi apygarda štai čia. it has different distribution of age groups than Shinjuku ward. Taip pat turi skirtingą pasiskirstimą pagal amžiaus grupės nei Šindžiuko apygarda. But the distribution of age groups of Akita ward
Adachi word is very similar to the distribution of age groups of Akita City. Bet Adachi apygardos pasiskirstymas pagal amžių yra labai panašus į Akitos miesto. You see this one and this one almost the same. Tai pažiūrėkit, čia ir čia beveik tas pats. So when you combine the data of each municipality together, the feature of each municipality is erased. Taigi, kai jūs sujungiate į vieną kiekvienos savivaldybės duomenis, išskirtiniai tų atskirų savivaldybių bruožai susilieja, jie yra prarandami. You see the distribution of Tokyo Prefecture as a whole, it's quite different from the distribution of Shinjuku ward or Adachi ward. Žiūrėkime, jeigu paimam visumą, tarkim, Tokio prefektūros pasiskirstymą pagal amžiaus grupės, kokį gauna rezultatą ir palyginam su Adachi apygarda. And so if you combine them together, then you are losing the fact. You are losing the focus of the facts. Taigi, jeigu jūs tos duomenys sujungsit, jūs prarasite koncentraciją, jūs prarasite tikrą faktinę informaciją. And if you can't have a good data or good evidence, that means you can't make effective countermeasures. Ir jeigu jūs neturėsite gerų duomenų, gerų įrodymų, jūs nesugebėsite sukurti tinkamų kovos priemonių. Because if you don't have good data or evidence, that means you are kind of shooting the target in the dark. Nes be tinkamų duomenų, įrodymų, jūs šaudysite į taikinį tamsoje. It might hit the target, but it may not. Jūs galbūt pataikysite į taikinį, bet galbūt ir ne. So what we have to do is just focus on the target, and what you have to do is find the target and light up the target and focus on the target. Taigi, ką jūs turite padaryti? Pirmiausia, jūs turite susirasti taikinį, apšviesti taikinį ir susikoncentruoti į taikinį. Only then you have a better chance to hit the target. Tik tuomet jūs turite geresnius šansus pataikyti tiesiai į taikinį. And this is the example of suicide risk processes. Tai yra savižudybių rizikos proceso pavyzdys. Suicide risk processes is the process in which people are driven to or people are forced to die by suicide. Tai yra toks procesas, kai žmonės yra paskatinami nusižudyti. People die by themselves at the last moment, but it doesn't mean that they are willing to die or they are really choosing to die. Žmonės miršta savo pasirinkimu paskutiniu momentu, tačiau tai visiškai nereiškia, kad jie nori mirti, kad jie pasirinko mirti. On the contrary, we have found out that most people are not willing to die. Priešingai mes atradome, kad dauguma žmonių iš tiesų nenori mirti. Our survey on 523 suicide deaths. Mes apklausėme 523 respondentus apie savižudybę, su kuriomis jie susidūrė. We have found out that there are some patterns in which people are driven to die by suicide. Mes atradome tam tikrus panašius modelius, kurių vedami žmonės buvo pastumėti mirti. For example, this risk process is the most common in Japan for unemployed people. Pavyzdžiui, štai toks rizikos procesas yra būdingas Japonijoje žmonėms, kurie neturi darbo. At first they lose jobs and get money problems, get into heavy debt and get depressed and forced to die by suicide. Pirmiausia, jie praranda darbus, tada atsiranda piniginės problemos, skolos, depresija, kartais kartu su alkoholizmo problemomis ir jie pasirenka mirti. Or the suicide risk process of workers here. Taip pat yra kitas savižudybių rizikos procesas, tai toks yra būdingas darbuotojams. Transferring the position or promotion will be the first factor, and then they get overworked and have difficulties in human relationship at work or failure at work and get depressed and driven to die by suicide.
Viskas prasideda nuo pakeistos pozicijos darbe arba, tarkim, pakilimo pareigose. Tuomet atsitinka perdirbimas, pašlyja santykiai su personalu dirbančiu, taip pat atsiranda depresija ir ko pasekoje savižudybė. Now, another significant finding of the survey is that the suicide occurs when there is a chain of 4 factors on average. Kitas labai svarbus apklausos atradimas yra tai, kad savižudybė įvyksta, kai yra grandinėje 4 veiksniai. This means that people don't die by suicide all of a sudden. Tai reiškia, kad žmonės nemiršta staiga, nenusižudo staiga. People happen to have depression, alcohol problem, or social isolation at the end of the suicide risk processes. Depresija, problemos su alkoholiu, socialinė izoliacija įvyksta jau savižudybės rizikos proceso pabaigoje. But it doesn't mean that the depression, alcohol, or social isolation is the only problem behind suicide. Bet tai nereiškia, kad depresija, alkoholis ar socialinė izoliacija yra vienintelės problemos stovinčios už savižudybę. Most of the people who died by suicide used to have ordinary lives. Dauguma žmonių, kurie nusižudė, gyveno įprastus gyvenimus. But as they face some problems, and when the problems get worse and serious, and then they tend to have another problem and so on. Bet kai jie susidūrė su problemom, tos problemos didėjo, sunkėjo, atsirado dar naujesnių problemų ir taip toliau. So we have to understand that suicide is not happening in one moment. Taigi turim suprasti, kad savižudybė neįvyksta per vieną momentą. Suicide is happening in process. Savižudybė įvyksta proceso metu. And that means that we have lots of chances to intervene before suicide happens. Taigi mes turime daug galimybių įsikišti prieš įvykstant savižudybei. If we focus on the very last moment and if we try to stop suicide in the very final moment, we have very limited chance to intervene. Jeigu mes įsiterpsime tik tai paskutiniuose etapuose, mes turime labai mažus šansus sėkmei. But if we try to stop it through the process, we have better chance to stop it. Bet jeigu mėginsime sustabdyti proceso metu, mes turime tikrai daug geresnius šansus sustabdyti. And at the same time, we have to intervene accordance with these suicide processes. Ir taip pat mes turime įsikišti pagal savižudybių rizikos procesą, vadovaudamisi tuo procesu. Suicide occurs when there is a chain of 4 factors on average, as I said. Kaip jau minėjau, savižudybė įvyksta, kai yra grandinė vidutiniškai 4 veiksnių. So this means, on average, there should be a cooperation of 4 different organizations or 4 different kinds of support accordance to suicide processes. Ir tai reiškia, kad turėtų būti 4 skirtingų organizacijų bendradarbiavimas arba 4 skirtingų paramos būdų suteikimas pagal atitinkamai savižudybės procesą. And this is the overview of suicide risk process. O tai yra savižudybės rizikos proceso apžvalga. Anyone might get into the process by getting fired, or getting heavy sick, or having family issues, or something else. Bet kas gali patekti į šitą procesą, tarkim, netekus darbo, susidūrus su problemom šeimose, susirgus ir taip toliau. That's why anyone who get into this process should be able to get support to get out of this process. Todėl bet kas patenka į šį procesą, turėtų gauti paramą tam, kad galėtų sėkmingai išeiti iš šio proceso. We should learn from the people who had to die by suicide. Mes turėtume pasimokyti iš žmonių, kurie turėjo mirti nusižudydami. And try to make a community or make a society where anyone can get enough support to get out of this process, even if unfortunately anyone are in this process. Ir mes turime sukurti bendruomenę ir visuomenę tokią, kuri visada ištiestų pagalbos ranką kiekvienam, kas pakliuvo į šį procesą ir kad galėtų sėkmingai iš jo išeiti. And based on these new findings and analyzing the data of suicide, we have been promoting
promoting suicide countermeasures and have succeeded to decrease suicide significantly. Taigi, remdamiesi mūsų atradimais, analizuodami savižudybių duomenis, mes smarkiai skatinam savižudybių kovos priemonės ir tom priemonėm mes sugebėjom labai smarkiai sumažinti savižudybių skaičių. And I think the biggest factor of the decrease is the paradigm shift of the mindset on suicide and suicide countermeasures. Ir didžiausias veiksnys padėjęs mums pasiekti tokių rezultatų, tai yra suvokimo apie savižudybės pasikeitimą. What I mean is this. Suicide used to be regarded as choice of each individual. Ką aš turiu galvoje? Anksčiau savižudybė buvo manoma, kad tai yra tik asmeninis kiekvieno pasirinkimas. But now it's a social or structural problem. Bet dabar pripažįstama, kad tai yra socialinė struktūrinė problema. Most suicides are forced death. Kadangi dauguma savižudybių yra priverstinės mirtys. And also, suicide prevention used to be regarded as mental health treatment. Ir taip pat savižudybių prevencija buvo daugiausia matoma kaip psichinės sveikatos gydymas. But now it's regarded as building a society in which no one is driven to take their own life. Bet dabar tai yra suvokiama kaip visuomenės sukūrimas, kurioje nei vienas nebus pastumėtas atimti savo gyvybės. And suicide countermeasures is not just stopping suicide, it's supporting lives, or supporting people to choose to live. Savižudybės kovos priemonės tai nereiškia vien tik sustabdymas savižudybės. Tai yra pagalba žmogui norėti gyventi, pasirinkti gyvenimą. And suicide prevention used to be regarded as the only specialists can do it. But now it's the things, everyone has a role. Anksčiau buvo manoma, kad tik specialistai gali prisidėti prie pagalbos, tačiau visi turi savo vaidmenį. And also we need very good evidence, and the policies should be made evidence-based. Taip pat mums reikalingi labai geri įrodymai. Visas politikos turi būti sukurtos remiantis įrodymais bei duomenim. Suicide prevention used to be voluntary work, but now it's mandatory for all municipalities. Anksčiau tai buvo savanoriškas darbas, o dabar tai yra privalomas kiekvienos savivaldybės darbas. More than 1,700 municipalities in Japan have to make their own plans for promoting suicide countermeasures. Daugiau nei 1700 savivaldybių turi sukurti savo pačių planus skatinančius savižudybių kovos priemonių įgyvendinimą. Suicide used to be a big taboo in Japan. Savižudybė buvo didžiulis tabu Japonijoje. But now we can talk about it in public. Bet dabar mes galime pradėti kalbėti viešai apie tai. And I'm convinced that to be able to talk about it in public is a fundamental condition to promote suicide countermeasures in the society. Ir aš esu įsitikinęs, kad tas viešas kalbėjimas yra pagrindinis veiksnys padėsiantis mums įgyvendinti savižudybės kovos priemonės. And we are promoting suicide countermeasures through organic linkage at these three levels. Ir mes skatiname visapusiškas savižudybių kovos priemonės per tris organinės jungtis. Social system level, regional cooperation level, and personal support level. Socialinės sistemos lygį, regioninio bendradarbiavimo lygį ir asmeninės pagalbos, paramos lygį. And at social system level, we prepare and amend frameworks such as laws, principles, and plans. Socialinėme sisteminėje lygmenyje mes rengiame pagrindus, tai yra įstatymus, principus, strategijas. And at regional cooperation level, cooperation among relevant organizations to promote comprehensive support. Regioninėme bendradarbiavimo lygyje mes skatiname bendradarbiavimą tarp susijusių organizacijų tam, kad jos suteiktų visapusišką paramą regione. And at personal support level, counseling support to help resolve individual problems are promoted. Asmeninė paramos lygyje mes skatiname
skatiname paremti kiekvieno individualias problemas. And at social system level, we have basic law on suicide countermeasures, which is passed in law in 2006 and revised in 2016. Socialinės sistemos lygmenyje mes turime pagrindinį įstatymą dėl savižudybių kovos priemonių, kuris buvo priimtas 2006 metais, o peržiūrėtas 2016 metais. This law is the foundation of all suicide countermeasures in Japan. Tai yra pagrindas visoms kovos priemonėms Japonijoje. Based on this law, the national government and municipalities must promote suicide countermeasures as their jobs. Remiantis šiuo įstatymu, nacionalinė vyriausybė ir savivaldybės turi skatinti savižudybių kovos priemonių įgyvendinimą savo kasdienime darbe. And this law is taking a role of social education too. Ir šis įstatymas taip pat prisiema socialinio švietimo vaidmenį. Because the existence of this law itself is a proof that suicide is a social problem. Kadangi vien šio įstatymo egzistavimas yra įrodymas, kad tai yra socialinė problema. I don't have much time to introduce all of this, but I'd like to point out the essence of this basic law. Neturiu laiko visko jums papasakoti, tačiau tiesiog esmę šio pagrindinio įstatymo, esminės frazes. Article 1 is purpose. The purpose of this law is to realize a society in which no one will be driven to take their own life. Pirmame straipsnėje yra aprašomas tikslas. Ir tas tikslas yra toks, sukurti tokią visuomenę, kurioje niekas nebus pastumėtas atimti savo gyvybės. And Article 2 is about basic philosophy. And it said, suicide countermeasures must be implemented as comprehensive support for people's lives. Antrame straipsnėje yra aprašoma pagrindinė filosofija. Ten yra sakoma, kad savižudybės kovos priemonės turi būti taip įgyvendintos, kad jos būtų labai visapusiškos ir paremtų žmonių gyvenimus. So suicide countermeasures is not to ban suicide or to give some kind of punishment to suicide. It's not that kind. Taigi, savižudybės kovos priemonės nėra tokios, kurios norėtų tiesiog uždrausti savižudybę, ne? Kažkaip nubausti už savižudybę. Suicide involves various complex factors, so suicide countermeasures must be implemented on comprehensive basis through the organic coordination of measures and policies related to health, medicine, welfare, education, labor, and other relevant issues. Savižudybė apima labai daug kompleksinių veiksmų, todėl tos kovos priemonės turi būti įgyvendintos labai visapusiškai per organinę koordinaciją tų priemonių, politikų susijusių su sveikata, medicina, gerovė, švietimu, darbu ir kitais susijusiais žaidėjais. And states the responsibilities of national government and local public entities. Taip pat nusako vyriausybės bei vietos viešųjų subjektų atsakomybę. And prefectural governments and municipalities shall draw up plans on suicide countermeasures. It's written in this law. Ir prefektūros bei savivaldybės sukurs savo planus dėl savižudybės kovos priemonių. So, again, all municipalities have to promote suicide countermeasures. Visos savivaldybės turi skatinti savižudybės kovos priemonės. And that must be implemented as comprehensive support for people's lives. Ir tai turi būti įgyvendinta kaip visapusiška parama žmonių gyvenimams. And this is a summary of the general principles of suicide prevention policy. O čia yra santrauka, savižudybės prevencijos politikos principų santrauka. This is set forth by the national government to make suicide countermeasures into concrete and specific actions. Sudaryta vyriausybės tam, kad tos kovos priemonės taptų veiksmais. Again, I don't have much time to go into the details, but Vėlgi negaliu per daug detalizuoti, nes neturiu laiko.
these are 12 pressing priority policies for comprehensive suicide countermeasures in Tai Japan. yra pagrindinės 12 prioritetinių sričių susijusių su savižudybių kovos priemonėmis. And we also set a goal for suicide countermeasures in Japan. Ir taip pat mes nusistatėme tikslą Japonijoje. And from here, you don't have the slides that I'm showing from now, but I'd like to add. Oh no, not this one. I'd like to introduce 4 pillars of suicide countermeasures at the regional level too. Jūs šių skaidrų neturite spausdintą medžiagą, bet aš norėčiau taip pat pristatyti 4 pagrindinės atramas savižudybių kovos priemonių regioninėme lygmenyje. And there are 4 pillars. Šis yra 4 atramas. And Stulpai. the first pillar is strengthening local networks. Pirmasis stulpas tai yra vietos tinklų stiprinimas. This is the actual network formed in Adachi ward. Ir tai yra tinklas sukurtas Adačio apygardoje. It's called Network for Promotion of Life Supporting and for Protection of Lives. Tinklo pavadinimas tai yra gyvenimo apsauga ir skatinimas. And this is the headquarters Tai yra pagrindinis biuras, of the promotion of life supporting suicide countermeasures. Savižudybės paramos priemonėms, kovos priemonėms su savižudybėm paramos biuras. And the mayor of Adachi ward is in charge. Pagrindinis vadovas yra Adači meras. She's responsible for the whole thing. Ji yra atsakinga už viską. And also deputy mayor is a member, and I think I'm also the member of it. Taip pat merės pavaduotojas yra narys ir aš taip pat esu narys. And not only in Adachi ward, but in all municipalities, we are asking, or we are pushing, put the top of the local government official in charge. Ir ne tik Adačio apygardoje, bet taip pat visose savivaldybėse mes prašome, kad vadovų būtų skirta aukščiausia galva. Because the purpose of local government is to protect the people in the municipality. Nes vietos valdžios pagrindinė užduotis tai yra apsaugoti jų savivaldybėje gyvenančius žmones. And to promote comprehensive suicide countermeasures, you have to get involved many departments or many organizations in the region. Ir taip pat paskatinti tinkamas savižudybių kovos priemonės. Jie turi bendradarbiauti su visom organizacijom regione. So this is a cross-departmental system within the local government. Tai yra tarp departamentų sistema vietos valdžioje. And also this yellow, the circles with yellow cards, this is in the government, in the local government, but the circles of the color in green, these are the regional organizations, not the governmental. Geltonai pažymėtos yra valstybinės organizacijos, o žaliai regioninės. Jos nebūtinai yra valstybinės. And we are trying to make this network work well. Ir mes tikrai norime, kad šis tinklas labai sėkmingai dirbtų. Work means that if I have 4 programs, usually I have to go there and there and there and there, and I have to find each program's support by myself. Kadangi, pavyzdžiui, jeigu aš susiduriu su 4 rimtom problemom, aš turiu kreiptis į 4 skirtingas organizacijas tam, kad gaučiau pagalbą arba atsakymus į mano problemas. But in this network, we are trying that if I have 4 problems, 4 factors, but if I reach somewhere in this network, I can get enough support to solve my problems. I don't have to go there and there and there and there. Bet šio tinklo pagalba mes išsprendžiame tokią problemą. Aš nebeturiu keliauti iš vienos vietos į kitą, ieškoti. Tiesiog patekęs į vieną vietą, aš gaunu visus atsakymus. Because if I have to go there and there and there and there, then if I have ability or if I have time,
if I have energy to do so, I can get help. But if I don't have that kind of energy or time, I can not get help. Nes įsivaizduokit, jeigu aš turiu laiko, pakankamai noro ir energijos, taip, aš galiu nuvykti į vieną vietą, į kitą vietą, aš galiu ieškoti tos pagalbos, bet jeigu aš neturiu nei noro, nei energijos, that means people who need more support will be cannot get help. tai reiškia, tie žmonės, kuriems daugiausia reikia tuo metu pagalbos, jie jos negaus. It should be easier for the people with difficulties, people who have many problems, to get support. Paramos prieinamumas turėtų būti paprastesnis, ypač tiems žmonėms, kuriems tuo metu reikalinga ta pagalba. That means that we need a network where, in which people, if people reaches any one of these, then he or she can get enough support to choose to live. Tai reiškia, mums reikalingas tinklas. Kur tas tinklas, kur į bet kurį tašką kreipiasis asmuo su problemom gaus paramą. And the second pillar is developing human resources to support suicide countermeasures. Antras atraminis stulpas tai yra žmogiškųjų išteklių turimas tam, kad paskatinti savižudybių kovos priemonių gyvendinimą. Because it's easy to draw this picture, or if it's easy to just say, let's get cooperated, but it's very difficult to really get them cooperated. Iš tikrųjų labai paprasta sudaryti štai tokį paveikslėlį arba pasakyti bendradarbiaukim, bet iš tikrųjų labai sudėtinga yra padaryti taip, kad tas bendradarbiavimas vyktų. We really need to train people. Mums tikrai reikia apmokyti žmonės. And this gatekeeper training for local government staff and the helpers and supporters in the region. Todėl yra organizuojami taip vadinamų vartininkų mokymai, kad paremtumėm tas paramos paslaugas regione. We have 3 steps for the beginners and the follow-up and for the experts. Mokymai sudaro iš 3 dalių, pradžia, testinis mokymas ir jau mokymai ekspertams. And at each seminar or the lecture, the mayor comes to talk about the meaning and the importance of promoting suicide countermeasures in the region. Ir kiekvieną paskaitą ar seminarą būtinai atvyksta meras, kuris pasisako šią svarbę temą. It's not a job of one division, it's a job for all local government staff. Tai nėra tik vieno departamento darbas, tai yra sutelktinis visų darbas. And actually, there are 700,000 people living in Adachi ward. It's a very big municipality. Adachi apygardoje gyvena 700 tūkstančių žmonių, tai yra pakankamai didelė savivaldybė. And there are 3,500 local government staff in Adachi ward. Ir iš viso yra 3500 darbuotojų dirbančių vietos savivaldybėje. But they have all taken the gatekeeper training for beginners. Ir jie visi lankė vartininkų kursus. And also the many helpers and supporters of the organization in the network here Ir taip pat be abejo atstovai iš kitų organizacijų dalyvavo. have taken the same lecture, Tuose pačiuose paskaitose, the same training. tuose pačiuose mokymuose. So that means that people who engage into suicide countermeasures in Adachi ward, they share the same facts, and they also share the same vision, and they know how to get cooperated. Taigi visi darbuotojai, kurie nors kiek yra susijęs su savižudybės sritimi, jie žino visus atsakymus, jie žino faktus, jie žino kam, kur, su kuo bendradarbiauti. If each department has different fact or different vision, it's very hard to get cooperated. Ir kiekvienas departamentas turėtų visai kitus tikslus, visai kitą viziją, labai sudėtinga būtų bendradarbiauti. So the sharing the facts, sharing the problem, and sharing the common vision, it's very significant to make this network work. Taigi yra labai svarbu dalintis bendra vizija, faktais, tam, kad šis tinklas tinkamai dirbtų. And the third pillar is special care and intensive support for those who have suicidal thoughts.
O trečioji atrama tai yra speciali priežiūra bei intensyvi pagalba tiems, kurie turi suicidinių minčių. And one of the activities is called comprehensive consultation. Ir viena iš veiklų vadinasi išsamus konsultavimas. It's for those who have suicidal thoughts or who might have difficulties for their livings. Skirta tiems, kurie gali turėti savižudiškų minčių ar kažkokių sunkumų gyvenime. And to promote comprehensive consultation, specialists get together accordance with suicide risk process and hold comprehensive consultation. Specialistai susirenka kartu ir pagal savižudybės rizikos procesą suteikia labai visapusišką konsultaciją. People who have many difficulties or many problems don't have to go there and there and there. In one place, he or she can get full support of various fields. Žmonės, kurie susiduria su rimtom problemom, jiems nereikia bėgioti iš vienos vietos į kitą, vienoje vietoje jie gali gauti visą pagalbą. And in that word, we know that from data we know that unemployed people are dying by suicide a lot. Iš Adačio apygardos duomenų mes žinom, kad bedarbiai labai dažnai yra linkę nusižudyti. And also from the survey of 523 suicide cases, we know that unemployed people tend to have these problems, losing jobs, money problems, heavy debt or depression. Taip pat iš apklausos, apie kurią aš jums kalbėjau, kai apklausėm 523 asmenys, kurie susidūrė su savižudybėm, mes supratom, kad tie, kurie neturi darbo, jie susiduria su taip pat 4 veiksniais, praranda darbą, pinigų problemų, skolas, depresija, ko pasiekoja savižudybė. So accordance with this suicide risk processes, these specialists get together and hold this comprehensive consultation. Public employment security offices, this is the place where the government offers or introduces jobs to the people. Taigi, specialistai susirenka kartu ir pagal savižudybės rizikos procesą sudaro gaires ir jie dirba įvairiuose, pavyzdžiui, darbinimo biuruose, ar darbo birža, kur žmonės ateina dėl darbo reikalų, ieškoti darbo. So, public employment security offices and welfare bureau, lawyers and psychiatrists and like NGO like us get together and hold this comprehensive consultation. Taigi įvairių specialistai, jų atstovai, teisininkai, psichiatrai, NVO atstovai susirinka kartu ir tuomet teikia visapusišką konsultaciją žmonėms. Usually like maybe double size of this room, and we have this kind of booth for each specialist. And when people come into the comprehensive consultation, they move within the room to the booth of lawyer or to the booth of psychiatrist or the booth of public employment security offices. Taigi ta patalpa maždaug yra 3 kartus didesnė nei ši patalpa ir yra pastatytos atskiros kabinos, kiekviena iš kabinų sėdi tam tikras specialistas. Jeigu žmogus susiduria su problemam, jis gali neišeidamas iš vienos patalpos pasikonsultuoti su įvairiausiais specialistais. We are not gathering all specialists, that's no. We are gathering these specialists because unemployed people's suicide risk is very high in adult work. Mes nesurinkame visų sričių specialistų, mes būtent atrakame tuos specialistus, kurie dirba ryšium su bedarbystė, kadangi Adačio apygarda yra didžiausia problema – bedarbystė. Būtent kas liečia savižudybę. The combination of specialists should differ if the high risk people are different. Specialistų kombinacija turi skirtis priklausomai nuo to, kokioje rizikos grupėje yra žmonės. And we hold this comprehensive consultation at public employment security offices.
Ir tokias konsultacijas mes teikiame įdarbinimo agentūroje. Because this is a place most unemployed people gather in Adachi. Nes tai yra vieta, kur daugiausia bedarbių susirenka Adachi apygardoje. If we hold this comprehensive consultation at a very far distant place, it's hard to go there. So we are holding this consultation at the place where unemployed people can easily come. Taigi, jeigu mes rengtume tokias konsultacijose nuošaliuose, nutolusiuose vietovėse, kur sunku patekti, jos būtų mažiau prieinamos. Todėl mes stengiamės parinkti labiausiai prieinamas vietas. And the fourth pillar is raising awareness and knowledge among residents. Ketvirtoji atrama tai yra sąmoningumo ir žinomumo didinimas. This is a picture of exhibition at the library. Ir tai yra nuotrauka iš bibliotekos, yra štai toks stendas ir stalas. It's written in Japanese, but it's talking about the suicide risk or about many supports in various fields. Parašyta japoniškai, bet kalba apie savižudybių riziką ir taip pat paramą įvairiose srityse. And during Suicide Prevention Week, which is from September 10th on today to 16th, and also we have Suicide Countermeasures Strengthen Month. It's in March, because in March the Japanese suicide rate tends to be higher than the rest. Ir mes taip pat turime tokią savižudybių prevencijos savaitę, kuri vyksta nuo rugsėjo 10 iki rugsėjo 16, taigi dabar, ir turime savižudybių kovos priemonių sustiprinimo mėnesį. Ir tą įprastai organizuojame kovo mėnesį, kadangi pastebėjome, kad savižudybių kovo mėnesį padaugėja. So during this period, all libraries in Adachi have this kind of exhibition. Taigi šio periodo metu visos bibliotekos Adachi apygardoje turi tokius stendus. People can see the panels and bring the leaflets back home. There are leaflets on the table that printed that they can get many information of help or supports of the region. Yra taip pat dalinama medžiaga, kurią gali žmonės pasiimti, nusinešti namo ir paskaityti. And this is publicity papers published by Adachi local government. And it's distributed to all residents in Adachi ward. Tai yra vietos valdžios publikacija, kuri yra dalinama visiems Adachi apygardos gyventojams. And on the front page it said saving precious lives, and also the information of consultation is here. Titulinėme puslapyje yra parašyta: išsaugokime brangias gyvybes. Ir taip pat informacija apie konsultacijas ir pagalbą. And this is written in Japanese, but this card is for women. And if you open it, there are lots of information on various fields that women would need when they face difficulties. Parašyta japoniškai, bet ši kortelė yra skirta moteriams ir viduje yra visa informacija susijusi su tom problemom, su kuriom įprastai susiduria moteris. And we distribute like this, put many cards in the toilet or in the elevator hall, or they can take the card not being seen by others. Daliname tas korteles tai tokiais būdais, kad konfidencialiai galėtų pasiimti kiekvienas žmogus tokią kortelę, nes ne visi nori, kad aplinkiniai matytų. So there is a voices that if there are people around, it's kind of hard to pick up the card. Jeigu yra aplink daug žmonių, gali būti sudėtinga pasiimti tą kortelę. Yeah, because of stigma. Dėl stigmos egzistuojančios. And also this is a card for students. Ši kortelė skirta studentams. If you open it, there are lots of information that will be helpful for the students when they are in troubles. Atidarius yra daug informacijos, kuri būtų naudinga mokiniams, studentams, kurie yra bėdoje. Also 24/7 hotlines number is printed on this pen.
Taip pat karštosios linijos telefonų numeris yra nurodytas ant šio rašiklio, veikia 24 valandas 7 dienas. And these are distributed to all students in Adachi Ward. Ir visiems mokiniams ir studentams yra dalinama Adachi apygardoje. So they can keep it, when they study, they just mark, they use this kind of pen to mark the text, right? So we print the number of hotline on the pen and distribute to the kids. Taigi, tai tikrai gausiai naudojama priemonė, ar ne, pasižymėti kažką, paryškinti mokinių ir studentų, todėl jie visada ją turi su savim. So that when they need help, they can just look at the pen and, oh, this is the number. Ir kai reikalinga pagalba, jie labai greitai gali surasti tą telefono numerį, kuriuo gali gauti tą pagalbą. So first in this raising awareness and knowledge among, when we promote raising awareness and knowledge among residents, we kind of find a target to whom we have to give the information, and then we think strategically what material will be suited for the target and how we should distribute it to the target. Tai kaip mes didinam sąmoningumą, iš pradžių mes pasirenkam tikslą, tai yra tikslinė auditorija. Tada analizuojame, sudedame visą informaciją ir galvojame, kokie būtų sklaidos būdai tos informacijos. So in Adachi Ward, residents, the people who have problems, difficulties, can get information easily and go to consultation easily and can get help easily and solve problems. Taigi Adachi apygardoje žmonės labai paprastai gali gauti informaciją, gauti konsultacijas, pagalbą ir išspręsti savo problemas. So even though they once get into the suicide risk process, it's easier for them to get out of the process. Netgi jeigu jie patenka į rizikos procesą, jiems daug lengviau išeiti iš to proceso. As I said, the suicide rate of Japan as a whole is declining, but the suicide rate of Adachi Ward is more declining, 20% more declining. Kaip jau minėjau prieš tai, kad Japonijoje savižudybių rodiklis krenta, tačiau Adachi apygardos savižudybių rodiklis 20% daugiau krenta nei palyginus su visa Japonija. And these activities of Adachi Ward is a model, and now, as I said, more than 1,700 municipalities are trying to do the same in each municipality. Taigi dabar Adachi apygardos modelis yra kaip pavyzdinis ir visos kitos 1700 savivaldybių stengiasi įgyvendinti tokį patį modelį. And as this movement spread, I'm hoping more people will be able to choose to live. Ir kadangi tas judėjimas plečiasi, aš tikrai tikiuosi, kad daugiau žmonių pasirinks gyventi. And to be able to create a society where no one is driven to die by suicide. Ir mes galėsim sukurti tokią visuomenę, kur niekas nėra pastumėtas įvykdyti savižudybę. And lastly, I'd like to talk about myself, how I get involved into suicide prevention. Ir pabaigai aš norėčiau pakalbėti apie save, kaip aš įsitraukiau į savižudybių prevencijos veiklą. I was working for NHK, which is like BBC in Japan, as a TV producer. Aš dirbau televizijos prodiuseriu NHK kanale Japonijoje, kas yra kaip BBC Japonijoje. And I made a documentary on the children who lost their parent by suicide in 2001. Ir aš sukūriau dokumentinį filmą 2001 metais apie vaikus, kurie prarado savo tėvus dėl savižudybės. And they were, of course, shocked by the sudden death of the parent. But I found out that most of the children who lost their parent died. Most children who lost parent by suicide are blaming themselves. Ir ką aš žinau, kad dauguma vaikų, kurie prarado savo tėvus dėl savižudybės, jie save kaltino. Some of them think that their tuition was the burden of the
household or burden of his or her father. Kai kurie galvoja, kad jų, pavyzdžiui, mokestis už mokslą tėvams buvo, tarkim, per didelė našta. Or some of them think that the behavior of them to father or mother was the cause. Kai kurie galvoja, kad galbūt jų elgesys su tėvais buvo ta priežastis. They blame on themselves that they pushed their parent to die by suicide. Jie kaltina save, kad jie paskatino tėvus nusižudyti. Even some of them were thinking that they killed their parent. Kai kurie net galvojo, kad jie nužudė savo tėvus. And also they couldn't share that kind of feeling to anyone else. Ir jie negalėjo pasidalinti savo emocijom su kitais. Because if his or her father or mother, if the people know that his or her father or mother died by suicide, people will look at you very strange, strange or very look at the father or mother who died by suicide is a weak person or running away from the reality, so on. Nes jei žmonės sužinotų, kad jos ar jo tėvas arba motina nusižudė, jie pradėtų keistai žiūrėti, kitaip žiūrėtų, galvotų, kad tėvas arba motina tiesiog buvo silpnos asmenybės. So I made a documentary on them. Taigi aš sukūriau dokumentinį filmą apie juos. And broadcast it in Japan in 2001. Ir 2001 metais buvo transliuotas per televiziją šis filmas. And in 2001, suicide was regarded as an individual program, and no suicide countermeasures was taken then. 2001 metais savižudybė buvo suprantama kaip labai individuali asmeninė problema ir nebuvo jokių kovos priemonių. So I was strongly hoping that broadcasting the documentary will help promote suicide countermeasures in Japan, including the support for bereaved families. Taigi aš labai tikėjausi, kad toks dokumentinis filmas paskatins kovos priemonių su savižudybėm atsiradimą Japonijoje. And the program was became a very big news. Ir filmas tikrai tapo didžiulėmis naujienomis. Many other TV programs or the newspaper also broadcast about the bereaved families. Kiti žiniasklaidos kanalai taip pat transliavo šį dokumentinį filmą. So I thought my role was done. I thought I did enough for my profession. Taigi aš pamaniau, kad mano vaidmuo baigtas. Aš pamaniau, kad aš padariau viską savo profesijoje. But the suicide countermeasures didn't move forward. Bet nepajudėjo iš mirties taško ir neatsirado savižudybių kovos priemonių. And when there's another news comes up, the people's attention moves to that news and forget about the children's voice, children who lost their parents, died by suicide. Kadangi atsiranda vis naujesnių, įdomesnių naujienų, žmonės labai greitai pamiršta tas senesnės ir tų vaikų balsai, kurie prarado savo tėvus dėl savižudybių, jie tiesiog į užmarštį. Those children trusted me and they confessed what happened to them and they told their emotion, their very, very deep emotion on the TV program. Tie vaikai pasitikėjo manimi, jie pasidalino labai giliomis emocijomis, savo išgyvenimais. And they were hoping that to doing so, the society will change the attitude towards suicide, and they were hoping that the society will promote suicide countermeasures so that other fathers or mothers don't have to cause to die by suicide. Ir jie tikėjosi, kad jų balsai padės pakeisti požiūrį į savižudybę ir kad atsiras kažkokių tai atsakomųjų priemonių. But it didn't happen.
bet tai neįvyko. So I decided to do it by myself. Taigi aš nusprendžiau tai gyveninti pats. And so in 2004, I quit NHK and established this organization LifeLink. Taigi 2004 metais aš atsistatydinau iš NHK kanalo ir įkūriau LifeLink organizaciją. And we have been doing lots of jobs. It's a chronology of suicide countermeasures. This is LifeLink. Mes labai daug tikrai veiklų darbų įgyvendiname ir tai yra chronologija. Tai yra LifeLink organizacija. Established in 2004. Įkurta 2004 metais. And we've been doing a whole bunch of things, cooperating with parliament or the local governments or specialists in medical field or bar field. We try to cooperate as many people as possible and promote suicide countermeasures in Japan. Ir bendradarbiaudami su įvairiausiom organizacijom ir įvairiausiais žmonėms, su visais tais, kurie norėjo įsitraukti, su visais tais, kuriuos galėjome įtraukti, mes tikrai labai daug nuveikėme. And fortunately, we're now succeeding in decreasing suicides. Ir laimiai, svarbiausia, kad mes pasiekėme sėkmę sumažinant savižudybių skaičių. And I hope my presentation will be any kind of help to enhance the suicide countermeasures in Lithuania. And also I'd like you to remember that the very first step of suicide countermeasures was taken by children who lost their parent by suicide in Japan. Ir aš tikiuosi, kad mano patirtis padės jums čia Lietuvoje įgyvendinti ir sukurti atitinkamas kovos priemonės su savižudybe. Ir labiausiai aš noriu padėkoti tiems vaikams, kurie išdrįso pasisakyti viešai. Labai ačiū.